Labas, Sauliau, kaip mane girdit, matot? Reikia man iš jūsų pliusiuko. Kaip ten viskas, technologijos? Gerai, Saulius rašo, viskas puikiai, super. Gerai, tada lūktelnam, šiek tiek prisijungiau anksčiau. O, matau, kad jūs irgi intensyviai. Tai smagu, smagu. Saugiai namie, gerai. Gerai, super. Palaukim, kada prisijungs bent 100 ir tada pradėsim. Ačiū, pliusiuką. Labas, labas, labas visiems. Daivara, Vytautai, Aurimai, Gydijau. Gerai, liuks. Šaunu. Tai Mantė, visiems labas. Smagu jūs matyti. Nerijau, smagu jūs visus matyti. Taip, gerai. Iškart prašau pasidalinti. Nepamiršau, kad pasidalinkite šito live savo Facebook'o draugais, gal kažkam tai irgi atneš naudos, gal gaus kažkokį tai atsakymą. Žinot, gyvenimas susidaro turbūt iš atsakymų. Tai pagalvojus, ne iš daugelį milijonų atsakymų, tai atsakytų į mūsų ar tai problemas, ar iššūkius, ar klausimus. Tai vat manau, kad susidaro iš tokių daug, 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 kada aš supratau, sužinojau. Manau, kad gali kažkam praversti. Taip, ok, labas visiems, visiems, visiems. Super. Liuks. Gerai, tai tada ačiū už pasidalinimus, už laikus, už komentarus. Super. Taigi, laisva forma, klausimai, atsakymai. Man reikia dabar tik rasti, kažkas ar atsiuntė jau klausimus. Tai galite rašyti visom temom, tiesiog kas aktualu, kas skauda, ką norite spręsti, nesikuklinkit. Negalvokite, kad jūsų klausimai tai nesvarbus, arba neįdomus, arba dar kas nors. Man viskas įdomu, nu, kas aišku veda į progresą, kas gali pagerinti jūsų gyvenimą. Taip. Man viskas įdomu. Gerai, tuoj mes pažiūrėsime, aš turiu surasti. Nėris rašo, sekasi, kaip visada, gerai, sako, liuks, šaunu. Tai aš pradėsiu nuo, visadagi pagarba yra tiem, kas užduoda klausimą pirmas. Čia dėja negalite atitėti ir užduoti, bet aš turiu klausimų keletą. Gal nuo jų ir pradėsiu, o po to žiūrėsime, kur mes nueisime. Ok? Sako, galite klausyti, čia tokia laisva diskusija, ant kiek, nu, mano monologas, nes jūs galite tik parašyti. Visgi tikslas laivo koksai, kad ką nors suprasti, sužinoti ir tai pagerintų jūsų gyvenimą. Tai man domina, man tas smagu, man tai patinka, tai mano vidinė motivacija padėti kam nors pagerinti kitų žmonių gyvenimus. Nu, mane tai džiugina. Taigi, ok, žiūrim. Garsiau, ar visi gerai girdi, bet šiaip likti visi, nu, visą laiką taip pat vedu, galbūt jums teks pasigarsinti šiek tiek. Taip. Gerai, va, jūs jau 115. Šaunu, 1 minutė po 8. Nenoriu pradėti, nes mes susitarėm kartu 8, tai laikausi visada. Taip, ok. Gerai, jau turiu kažkur apie 5 klausimus, turiu iš anksto užduotą atsiuntę laiškų ir turiu čia. Tai gerai, atsakysiu čia, po to važiuosim. Taip. Viltė, sako. Gerai. Turiu klausimą. Anksčiau turėjau didelį pasitikėjimą savimi ant scenos, dabar jau prisibijau žmonių akių, kaip grįžti atgal. Viltė dažniausia, statistiškai, ne, tas nepasitikėjimas atsiranda dėl to, kad sugriūna lūkesčiai. Ir dėja, beja, ir kaip tik nepasakysi, man labai tai liūdna žiūrėti. Gerai, Viltė, aš žinau, kad jinai moksleivė, jeigu aš nepainioju, bet man atrodo taip. Ir nusivaizduokit, jaunas žmogus, jisai žiūri televizorių, YouTube'ą, Instagram'ą, ten TikTok'ą ir jis mato, nu, iš tikrųjų sėkmingi žmonės. Ir jisai lygina save, o ką jis lygint save gali, ką jis apie save žino, ką jis apie save supranta, ką jis žino apie to žmonės, kurie tenai kažkur tai. Nu, jiem autoritetai, žymus arba pasiekia kažką. Nu, sako, aš toks pats kaip jie, aš žmogus, jie žmonės. Žmogusgi negali įvertinti.
negali įvertinti. Tu nepamatuosi, tu protingas ar ne. Nėra instrumentų pamatuoti, va, tos baimė du žmonės ir šitas protingas ar ne, nėra tokio instrumento, nėra termometro pamatuoti. Išmintį, protą, gebėjimus, talentus nėra. Ir žmogus save, nu, palygina ir sako, jisai gali ir aš galiu. Ir pradeda daryti su didžiuliu pasitikėjimu savimi, pradeda daryti. O niekada nesigauna nei iš pirmo karto, nei iš trečio. Gerai, jo, reikia. Ir jis pradeda daryti, jam vienas nesigavo dalykas, kitas, penktas, dešimtas, jis, jo lūkesčiai sugriuvo. Ir jisai ką, nu sako, tai aš negaliu, tai gal aš netalentas, gal aš negaliu pasiekti to ir taip toliau. Ir jis nusivylė. Ir pradeda savim nepasitikėti. Ir tai labai liūdna žiūrėti, kai būna pas 18 metį, nu, etė, 20 metį užgęsta akis. Sako, ne, nu aš jau čia darbelį dirbsiu, taip gyvensiu kukliai, čia ne man sako. Čia ne man sako. O iš tikrųjų viskas yra tik tame, kad nesigauna nieko gerai iš pirmo karto. Reiškia, reikia rasti tai, kas patinka, įjungti valią, discipliną ir išmokti. O tam jau galima skaityti ir biografijas, ir žiūrėti visokius taip pat, nežinau, ir filmus, to, kad tu matai, kad žmogui nepasisekė. Edisonas net ten tūkstantis kartų bandė sukurti lemputę, nepavyko. Tai va čia yra trūksta žmogui, va to strateginio mąstymo. Ir va mano visi mokymai yra pagrįsti tom, kad jie performuotų žmogų. Tai nebus ten 3 valandų super turbo ir spręsit visas problemas visam gyvenimui. Ne, tai yra įgaunami įgūdžiai, kaip save ugdyti. Nu gerai, o šiandien bus savigos ABC kursui 30% nuolaida. Bet tik vienas gali žmogus įsigyti. 3 mėnesių mokymai, 24 pamokos, 48 valandos. Metodikos ir technikos, kaip keis save. Ir tu išmoksti dirbti su savo emociniu intelektu. Sinergetika, aš dar viltį atsakinėjau, ne, kad kas yra nusivylimas? Tai yra mano vidinė emocija. Kas yra nepasitikėjimas? Tai yra mano vidinė energija, kur aš... Ir jeigu su ją nemoka dirbti, kontroliuoti, tada labai sudėtinga pasiekti. Gaunasi, kad prievartauji save. Nu, prievartauji. Nenoriu, netikiu, bet reikia. Todėl viskas vilti tavo rankose. Jeigu gausi tinkamą žinias, jeigu naudosi valią discipliną ir be abejo nedarysi ten, nežinau, užsispyrusiai tą patį. Tiesiog ieškosi, kas džiugina, kas motyvuoja, bet visada daug savo laiko. Padaryk tai 10 kartų ir tada spręsk. Pusę metų išsiim kažkokią veiklą, tada spręsk, o ne iš pirmo antro karto. Taip neveikia. Toliau disciplina, valia ir teisingos žinios mokymai. Taip, gerai, teisingai, aš sugalvojęs, kad šiandien padarysiu vieną mokymą. Tik vieni žmonės gali įsigyti. Tai aš jūs palaukit, čia man galima pakomentuoti. A, va, aš dėsiu. Taip, gerai, važiuom toliau. Na, jūs labai aktyvus, ačiū, draugai. Taip, Viltė, tikiuosi, padėjo kažkiek, to, kad nenusivilčia, net nestresok dėl to. Kristina rašo, noriu spręsti smurtą mano gyvenime, ties to jau dirbu 3 metai. Nežinau situacijos be abejo, Kristina. Nu, faktas, kad smurtas tai yra niekaip nepateisinimo. Dažnai žmogus, kuris smurtauja, smurtaus. Ir dažnai jo pakeis neįmanoma, dažniausia statistiškai. Ir gaunasi tenka, kad jis įskirti. Nors be abejo, nu, kaip galima pasakyti, kad žmogus negali pasikeisti. Aišku, kad jis gali pasikeisti, bet todėl jums stiprybės, atkaklumo. Bet kartais nu, reikia ir paleisti. Sakau, nežinau su situacijos, kartais mes per daug iš savęs reikalaujam, ne, mes tai pasikeitėm, bet ne visada galim nu, padėti kitam pasikeisti, todėl saugokit save. Taip, Stepas klausia, ar verta pradėti savo veiklą šiuo periodu, kada yra pandemija? Verslo veiklą pradėti visada yra gerai, jeigu jis tinkamas šiam laikmečiu. Nu, ar dabar būtų gerai pradėti verslą, kad vežiot žmonės vietoj taksi su arkliais. Nu, jokinga, nes Stepanai turbūt ne vardas toks, tai arba vasarą rogėm prekiauti, ne? Tai va čia yra esmė, tai va pandemija, va tas korona, tai yra tinkamas laikas pradėti tai veiklą, kurį tinkama pradėti dabar. Nu, nežinau, ten prekiauti kaukiam, siūt galbūt jas, ne?
ten kažkaip saugiai gabent žmonės, ten delivery, tai yra pristatymas. Tiesiog tas, kas tinkama šiuo metu, bet suprantat, verslas neprasidaro iš vienos, per vieną savaitę ar mėnesį. Ir numatyti verslo strategiją labai sudėtinga, ypač jeigu tai pirma veikla, o tokia savarankiška, ne, kažkokia, arba pirmas verslas. Taip pat sudėtinga numatyti, jeigu viskas kyla, ekonomika, nes, sakykime, kyla dėl įvairių priežasčių, atrodo, kad visą laiką tai bus ir gali suklysti, ir neturi pasiruošęs, jeigu jinai kris. O per krizę daug geriau kurti. Tuo, kad jeigu kils, pas tave beveik garantuotai bus sėkmė, jeigu kils viskas. Bet dabar ypatingos sąlygos ir neaišku, koks bus tas naujas pasaulis. Neaiškus. Ir dabar, šiaip, jeigu gali sau leisti, paspauskit pauzę ir lavinkit save, domėkitės, kas bus ateityje. Nesiūlyčiau pradėti ką nors, nes nu, daug neaiškumo. Bet sakau, išskyrus, jeigu suprantat, ką daro. Nu, ten maisto pristatymas, gamyba galbūt ten ir taip toliau. Nu, visokie dalykai. Yra daug dalykų, aš nenoriu kartotis, turbūt pilnas internetas ten visokių specialistų, kurie sako, ką daryti, investuoti ten į bitkoiną, vėl ką nors ten. Būkite atsargūs tiesiog. Aš gi nesakau, kad daryti, aš stengiuosi išlavinti mąstymą. Teisingas mąstymas, teisingi veiksmai ir atitinkamas rezultatas. Blogas mąstymas, blogi veiksmai ir nėra to rezultato, kurio norit. Taip, Egidijus klausė. Dauguma mokytojų sako tą patį, nežiūrėk televizijos, neskaityk laikraščių, neklausyk radijo. Ar tai nėra realybės neigimas, nes visi tie bjaurūs dalykai, avarijos, nusikaltimai ir taip toliau yra visgi mūsų gyvenimo dalis. Absoliučiai teisingai. Pasakysiu, kodėl jie sako. Ir turbūt pataikysiu. Žmogus nežinodamas, kaip aš labai gerai šitą puikiai išmanau, nežinodamas, kad yra ten energetika, energijos, emocijos, ezoterika, dvasingumas, ten, nu, ale Dievas, nu, kažkas tokį, jis gyvena va taip, gyvena negatyvė. Žiūri teliką, keikia kaimynus, meluoja, veidmainiauja, kaltina kitus. Tai yra, jis gyvena nuo absoliučiam, absoliučiam negatyvė. Kaip dabar iš ten ištrūkti? Bet vis tiek jį toliau žiūrint tą televizorių, pavyzdžiui. Arba klausant, arba bendraujant su tais ten žmonėmis. Niekaip neištrūksi. Todėl siūlo numirti tam senam, kuris buvo. Kas sako, ką guru daro? Guru nužudo jūs senus, kad jūs gimtumėt naujas kitoks. Tam naudoja įvairius instrumentus. Tarkim, atitrūkti nuo tos senos realybės ir atsidurti šiek tiek iliuzijoje, kad viskas gerai, gėlytė, siunčiu meilę visam pasauliui, ne, nieko nėra, smurto nėra, čia viskas gerai, jūs įsigalvojat. Tai yra susikurso iliuzorinį pasaulį. Bet tik tam, kad išsivalyti nuo viso to še ir po to grįžti vėl, bet jau ja, subalansuotų, pripažinti, yra mirtis, yra smurtas, yra nusikaltimų, yra, bet mano gyvenime jų gali būti tik tiek, kiek aš sugebėsiu apsisaugoti. O ne tai ir bus mano gyvenimas, visas toksai, va, ten. Nesėkmės, praradimai, lygos, nesupratimas, kas tu esi, visą laiką negatyviose emocijose, nesėkmingas verslas, nesėkminga santuoka, ten, nežinau, išduoda, negali rasti komandos, ten apgauna ir taip toliau. Taigi čia gali būti toks gyvenimas. Dauguma žmonių tokį gyvenimą gyvena ir galvoja, eikit, čia nesąmonė, šypsosi, laimingi, meluoja. Todėl tai yra kaip, Egidijau, kaip priemonė visiškai ištrūkti. Ir čia pavojus būna, kad kiti nueina visiškai iliuzija. Jie važiuoja, nieko nereikia, minimizuoja savo poreikius, muša būgnais ten, la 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 la, ir va tai va tokie, va, tai tiesiog nueina į tą pusę. Tai man tai tokie patys kaip ir tie, kurie viskas blogai, visą laiką negatyvas, visi kalti, visi ten tokie, tokie, tokie. Man jie tokie patys. Jis sako, čia visi viskas, viskas gerai sako, viskas gerai sako, visko nėra, ką, vaikai nemiršta, pensininkai neskursta, žmonių nežudo. Jo. Taip, kas gerai? Kas dabar tai, kad tu ten įsivaizduoji, kad viskas gerai, pakeitė kokį nors pasaulį? Tai va čia yra, turiu reikia balansuoti. Klausimas geras. Jeigu būtų šiandien dovanų, tai būna dažnai pas mane net, tai ar knyga, ar kažką, bet šiandien pas jūs dovana 30 procentų nuolaida savigos ABC kursų. Tai yra geriausia, ką aš sukūręs iki šiol. Geriausia. Taigi, todėl geras klausimas, super. Taip. Komunikacijos tema. Jūratė klausia. Jūsų kolega pažįstamas Vadimas Zyzas su Romualdu šiais metais krito, sulaukė didelio negatyvo. Kokia prasis lėmė, kad žmonės nustojo jais tikėti? Kaip manote, kur jų esminė buvo klaida komunikuojant su visuomenė?
Ašgi, žinot, laikausi tokios, aš neapkalbinėju kitų žmonių. Ir jeigu už ką nors sakau guru, ten kažką, tai tik tam, kad, nu tai padėtų jums kažką suvokti. Tai, kad jie krito, kas jums padės suvokti? Nu, o ten krito, nežinau, krito, gal jie laiko, pavyzdžiui, kad reikėtų jų paklausti. Ar jie mano, pavyzdžiui, kad jie krito? Gal jie mano, kad jie pakilo, kad kažkas gyvenime jų ten seno baigėsi, atsirado naujo, o gal jie kažką išmoko ir dėkoja tam kritimui, kaip jūs manote, ten, nežinau. Jūsgi nežinot. Čia jūsų nuomonė. O jūsų nuomonė lieka jūsų nuomonė. Todėl kaip aš galiu kažką kalbėti apie žmonės, kai nu, aš nežinau. Kaip aš galbėsiu, a, kryto, dėl, o jie sako, nekryto, čia taip ir buvo planas, pavyzdžiui. Nesgi, kiek aš apie save girdėjau, ne, kiek aš naujų veiklų pradedu, po to užbaigiu, taigi kažkas irgi sakys, nu va, jam nepavyko. Aš kur žinau, ašgi pats uždariau, pats pakeičiau. Niekas nežino. Kažką uždariau, kažką atidariau, kažką užbaigiau, kažką pradėjau. Nu, aš aišku, dažniausiai tai perspėjau ten prieš pusmetį, ką aš darysiu, nu, ten, sakykime, tam tokiam mažesniam savam rate, kas šalia su manim mokinasi, arba yra aliansų ekosistemoje, arba mano mokiniai, arba vat jūs, pavyzdžiui, ne, aš čia pakankamai tikrai kalbu. Todėl, jeigu pažiūrint tą situaciją, be vardų, pavardžių ir asmenybių, žiūrėkit, man pakankamai, matot, aš esu verslus žmogus, gyvenime pakankamai nemažai matęs. Ir ar aš bandyčiau kurti ten šimtus verslų idėjų, keliauti, skraidyti, jeigu man rūpėtų nuomonė kitų žmonių. Kad kažkam tai kažkur ten kryto, nežinau, dar kažkur, man kaip ir nelabai rūpi plojimai, bet ir nelabai rūpi, kad nors kas nors šneka. Tai blogai. Nes tai gali būti didžiulis blokas, didžiulis blokas daryti kažką. Nes suprantat, jeigu svarbu kitų žmonių nuomonė, tai dažniausiai tie žmonės nieko nepasiekia. Nes ką pagalvos, ką taip, a jeigu man tai pasitiks, a jeigu aš vat, noriu, nusivaizduokit dabar, pavyzdžiui, jeigu yra heitas, šiaip Lietuvoje pakankamai gražu. Pavyzdžiui, po sovietiniam tam visam, ten Ukrainoje, Baltarusijoje, ten Rusijoje, nu, tam, kad rusų kalbė, tai milijoniniai kanalai YouTube'o ir heitina. Heitina tai yra ten, nu, lėja neapykantą, ištraukia kažkokius ten, ten kur nors kokį tiekstą, kažką ten, tiesa, netiesa, niekas netikrina. Ir, nu, o tie žmonės, yra žmonės, yra daugybė žmonių, kol kas daroma yra tam vat, negatyvė. Jiem reikia vat, žinoti, kad su jais viskas gerai, nes jie nevykėliai. Jiem reikia ras, kad kurie žmonės, nu, žymesni ar sėkmingesni, nu, kažkaip, kad jie, nu, nieko verti. Ir tada jiem gerai. Nu, žinot, visi, nu, tai yra kūrėjai, kurie kūrė ir taip tapa didesni. O yra grevėjai, kuriem reikia sugriauti, kad tap lygiais. Jau, kažkas mato ten Ferrari. Ir sako, aš dirbsiu ir turėsiu tokį, aš tapsiu lygus. Kitas sako, tas Ferrari, kur turi, jis turbūt nusikaltis, reikia sudaužyti, sudeginti, sušaudyti, kas buvo per revoliucijas. Jo, kaip tas anekdotas. Jo, kur ten sako, anūkė ateina pas mačiutį ir sako. Pas mus revoliucija, sako mačiutė. O, nu revoliucija dėl ko? Kad nebūtų turtingų. Mačiutė sako, kaip keista anūkėlė. Mano laikais revoliucija buvo, kad nebūtų vargšų. Tai vat revoliucija, kurie grįvėjai, jie sako, kad nebūtų turtimi. O kurie jie sako, kad nebus pas mus varšų, mes būsim gyvensim super. Vat pas mus bus visiems gerai. Todėl pamoka, manau, su heitu to, su to neapykanta, manau, yra gera tam, kad pagalvoti, ar tikrai ką aš darau, jo? Jeigu man nesiseks, ar aš darysiu toliau. Jeigu apie mane bus blogos nuomonės, ar aš darysiu toliau. Jeigu man nepasiseks verslas iš trečio, penkto karto, ar aš tęsiu. Jeigu ne, tada tai ne jums. Ir labai gerai tai identifikuoti iš kart, nes yra daugybė dalykų, kurie aš nenoriu daryti. Ten dainuoti, žinau, šokti. Ne? Ar man pasiseks, ar ne, man tiesiog neįdomu. Ne? Taip, nu gerai, aš esu ūkėlas, paprastas labai pavyzdys, bet iš esmės reikia labai giliai pakapstyti. O kas bus, jeigu bus blogai? O čia kai Viltė uždavė, jo, moksleivį uždavė, sako, vat, ant scenos jaučiausi gerai viskas ir vat, galbūt irgi gavo heito. Ai, tu netalentinga, tau neišėina, nieko gero. Kaip pavyzdys. Ir jie tai gali užblokuoti. Dabar, ar turi teisę žmonės, nepažinodami šitų asmenų, nu, kažkokio asmenų, mane kas pažįsta, kas mane heita, niekas nepažįsta, ne? Ar jie turi teisę? Nu, dėja, mūsų socialinė medija davė tokią teisę visiems idiotam reikšti savo nuomonę. Visiems. Nu, visiems, kas nori. Protingas žmogus, idiotas, silavinis, nesilavinis, kvalifikuotas, ar ne, talentinis, nu, visiems laisvė yra kalbėti. Riboti tai
Nežinau. Ar turėtų būti kokios nors dorovės ten ar dar kažko? Nežinau. Nežinau. Aš neturiu atsakymo. Aš neturiu atsakymo. Nežinau. Manau, kad kiekvienas turėtų turbūt susifokusuoti tai, ką jis daro ir kokia tai vertė yra jam. Aš, at, pavyzdžiui, nesenai, netokiai nesenai išeinam, čia man kažkas įmetė, kad at, kaip ten fainai, kaip gerai, kaip ten viskas ok. Mokymai kažkokie. Ir aš ten skaitau, mokymai tokie, čia 100 eurų, čia 50 eurų, čia 30 eurų, vos net ten 10 mokymų. Ir vertė 900. Bet parduodam jūs už 18 eurų. Nu, suprant, čia yra. Žmonės nori uždirbti babkių, pinigų. Jie nenori nieko duoti jums. Dabar, ar jie galvoja, sureaguosi, heit ar kažką, kad jie jums išpjauti, jie iškart žino tai. Jeigu jūs norite tikrai padėti žmonėms, tikrai, jūs heitas jūs nesustabdys. Gali būti un laikų ten pas mane milijonas ir vienas laikas. Nu, koks skirtumas? Nu, jeigu yra ta prasminė, na, aišku, aš ten nusišneku ir niekam neįdomu, ok, bet taip, nu, jo, tai reiškia, nu, yra ta prasmė, tu tą daryk, tęsk. O jeigu nori populiarumo, šlovės ar plojimų, nu, tai tu darai dėl plojimų, tai irgi pripažink ir daryk, kaip ir kiti. Jie nemokina žmonių, jie kala pinigus, naudodamiesi marketinginiais triukais. Reikia pripažinti dėl ko tu. Ir dėl to mums kartais sunku įvertinti, kas jų ratis ir klausimas, kaip kiti atlaiko ten, ar tą hate, ar dar kažką. Pas juos visiškai kitokie tikslai. Visiškai kitokie tikslai. Ir sakant, į antrą dalį, nesakykime, kokią klaidą komunikuojant, labai sudėtinga pasakyti. Manau, aš žiūriu, žiūrėkit, žiūriu taip ezoteriškai. Jeigu tu nebeaugi, tave suvalgo, o Dievo instrumentai įvairūs, dažniausiai žmonės. Jeigu tu neaugi, nu neprogresuoji, tame ką darai, nu tiesiog tu bankrutuosi. O bankrutas būna įvairūs. Socialiniai medijai tai yra kažkokie komentarai, hėtės, dar kažkas. Tiesiog. Ok, važiuom toliau. Viltė, prašom. Audrius klausia, ar teisybė, kad jeigu savo finansų negali sutvarkyti ir versle bus sunku? Nu, žinokit, čia daugiau tas amerikietiškas stilius. Aišku, aš jam pritariu, bet jis šiek tiek perdėtas. Kad susitvarkyti su tais finansais, reikia jų turėti. Manau, kad dauguma, jeigu užsidirbs, susitvarkys, nepergyvenkite, Audriu. Taip, jeigu tu ruošiesi laimėti loterijoje, ne ar ten palikimas, ir taip, nesutvarkysi, išvaistysi ir nu, ten gali būti daug visokių tragedijų, ne, nes tai yra nu, tiesiog. Bet jeigu dirbi ir finansai auga, tai geriau fokusuokis į uždarbį, o ne kaip čia jos paskirsis. Nu gerai, nu uždirbi tą štuką eurų ir ką ten tu su ja skirstysi? Ką žinosi, ten apsus atsisiunčia, aš viską bandžiau, apsus atsisiunčia, čia kur išleidau ką, nu koks tau, nu kas. Tiesiog reikia investavimų užsiimti, jo pinigus įdarbinti, uždirbti daugiau, tai ir daugiau ten fokusas. Aš irgi tą praeidinėjau, galvoju, va čia taip, aš čia skaičiuosiu, mokėsiu, žinosiu, tas frazės labai, jeigu nemokė jo ten pinigus rautų valdyti, jeigu nežinai, kaip pas tai piniginiai, tu neturėsi niekada milijono. Ne, čia bendras frazės, draugai, bendras frazės. Tai Vytautas. Dažnai darant kažką naujo turiu daug energijos ir noro tai daryti, bet su laiku dingsta energija ir noras. Ar tai yra, kad darau, kas ne man skirta, ar tai išbandymai, ar dar kas nors. Žiūrėkite, aš šitą sakinėjau ir aš tai mokymuose kalbų sakau, labai rekomenduoju įsigyti, tik vieną kursą aš duodu su 30% nuolaida. Tik vieną, vienas žmogus galės įsigyti. Žiūrėkit, jūs dažnai kalbate apie verslą, o pavyzdžiui, neįsigyjat mokymo. Nebūtinai man. Taigi, mokymai žinios, yra investicija į save. Ir jeigu jūs negalite investuoti į save, tai verslas ne jum. Nes versle jūs investuojate net ne į save, į darbuotojus, į technologijas, į kompiuterius, į produkciją, į remontą. Jūs iškart neturit pinigų. Jie gali negrįžti, viskas, nebėra. Žinios 100% liks jum. Ir man kai atina sako, va, aš čia nežinau, pirkt verslo BC ar savykdos, ar man čia padės. Nu, nejuokinkit, jeigu jūs negalite investuoti į save, jūs niekur neinvestuosite. Tai viskas tai pasiteisinimai, kad vat kada aš išmoksiu, žinosiu ir taip toliau. Čia aš ne į klausimą atsakinėjau Vytautai, bet tiesiog prisiminiau. Nes, nu, labai juokinga, aš irgi šito nesuprasdavau. Tai vat, sakau, jeigu negalite į save investuoti, nu, kokį verslą šnekat jūs. Taigi, jeigu versle pradžia, kai yra idėja, wow, užsidygi viskas. Tai reiškia, nu, aš taip vadinu, dievas arba siela, tai jie nori to. Ir reikia tą daryti, nes tai energijos yra daryti. Noriu, darau. Bet yra ir kūnas.
Tai siela, tai tu pamalonini, ką darai. Siela, nu, jo vidu, Dievas savyje. Pamalonini, duodi džiaugsmą, o kūnas. Todėl dažnai, kada mes darome, nors taip labai išsamei mokymuose pasakoju, čia ir šiaip, žiūrėkit mano YouTube'ą, esu kartojuosi aš. Dažnai mes nepamaloninam kūno ir kūnas pradeda blokuoti, o jis irgi turi energijos ir jis sako, nu, o kam? Nu, žiūrėkit, davai dirbam daug, kam? Kad rytoj dirb dar daugiau, o kam? Kad dar daugiau ir dar kūnas sako, tu durnas. Aš noriu mėgautis, kaifuoti, jaust. Todėl vadinama ta neuropsichologija, jo, kada tu turi patirti malonumą. Taigi, darai, kaifuoji nuo ko, būtinai turi gauti rezultatą ir už tą rezultatą apdovanot save. Čia tokia yra technologija. Aš apie ją pasakoju ir mokymuose daug kur. Technologija. Mes praleidžiam tą malonumą. Nu, pas Tony Robinsoną, jo švęsk, švęsk. Vat jisai tik tai aš jau pasakoju žmogiškai, o pas jį vat švęsk. Tai vat aš jums moksliškai turiu pasakoju, nežmogiškai. Tai yra mūsų, jo, protas, kompas. Mes jį treniruot galim, savo sprendimais. Kompas nedaro pats nieko, mes sprendžiam. Mes. Ką galvoti, ką mąstyti, ką dėti, ką išimti. Mes. Kažkas, o tas mumyse, ne, o kas. O protas tiesiog klauso. Reiškia, jūs. Jums patinka, jūs pradedate daryti, būtinai turite pasiekti rezultatą, būtinai. Neduok Dieve, jūs tik už procesą save apdovanosit. Jūs išugdysit savo asmenybę, visumą, ne asmenybę, protą, viską, kad malonumas bus po nesėkmės. Ir dauguma žmonių dirba nemėgiamą darbą, neturi pinigų, bet laukia savaitgalį apdovanoti. Ir aš irgi taip gyvenau. O paskui supratau, kad aš, jeigu aš neturiu rezultato, nepasiekiu, aš niekaip nesavę neapdovanoju, dar nubaudžiu. Valgau duoną sausą su vandeniu. Kad kūnas sakytų, ne, viskas, ieškom sprendimo, aš noriu ikrų ir šampano. Ir čia yra pasirodo mokslas. Aš ten anksčiau taip galvojau, kad taip sugalvojau pagal patirtį, bet paskui pasirodo, tai yra mokslas. Neurobiologija jau įrodo tos dalykus, kad mes sukūrėm savo, sakykime, tokias programas, išsiauginam tas neuronines jungtis ir jos va taip veikia. Ir tada mes automatiškai norim, nenorim, galim būti sėkmingi, teisingi, nu, turime teisingi kelyje savo. Identifikuojam teisingai sprendimus, tiesiog mes siekiam to rezultato, kai kažkokie užprogramuoti. Nes ten bus dovana, ten bus malonumas. O kūnas ko nori? Mėgautis, kaifuoti. Tai va tokią gairę daviau. Todėl reikia save treniruoti. Mano mokymai yra pagrįsti keis save, kad tai pakeis save, kad tu toks taptum. Ypač, ne tik ypač, o vienintelis savydus ABC. Taigi, taip, Domantas klausia, patark iš savo pusės geriausius marketingo įrankius. Nu, matot, žiūrėkit, aš jau senai nemokinu pardavinėti, aš senai nemokinu, nes aš lavinu žmonės, o žmonės jau ieško tų įrankių. Suprantat, ne? Todėl, nu, man leistis yra geresnių profų. Geresnių profų. Iš esmės reikia suprasti tokį dalyką svarbiausią. Duoti klientui daugiau negu jis tikisi. Daugiau negu tikisi, tai yra daugiau. Klientas, aišku, nu, jis visada teisus, nu, čia taip sąlyginai, bet iš esmės, jo, jis visada teisus. Ir toliau palaikyti ryšį. O dabar, žinai, va čia yra pamatas. O dabar ant to, kaip palaikyti ryšį? Telefonais, žinutėmis, e-mail marketingu, net ten socialiniai. Kaip duoti klientui daugiau negu jis tikisi? Daug bonusų, daug garantijų, daug kažką dar. Ir, pagalvoti, va čia. Jeigu yra pamatas, yra kažką gali ant jo sukurti, Domantai. Jeigu nėra pamato, tu visą laiką gaudysi triukus, triukus, triukus. O, ten išrado, va čia dabar taip, ten galima video paleisti. Bet esmės nesuprasi. Ir visą laiką taip gyvensi, nes reikia triukų, reikia kažką pažiūrėti. LinkedIn'e ten visokius dalinasi, o iš tikrųjų yra esmė. Verslo procesų. Kliento, nu, užsakovo ar teikėjo, arba gamintojo, arba pardavėjo. Viskas. Šitą suprantat, ant jo konstruojat savo ar verslo modelį, ar bet ką. Taip, Laura klausia, darbe nuolat atsiranda veikėjų, kurie kiša pagalius į ratus, trukdo dirbti. Pusę galimo laiko kurti, daryti, pragaištama su šitais žmonėmis. Ne, nu tai tokius žmonės, kurie trukdo jums. Jeigu jūs ne egoistai, ne savanaudžiai, ne iliuzijoje gyvenate, tai iš tikrųjų jums trukdo, tai jūs turite šalinti savo gyvenimą. Nu, tai jūs pagalvokit, nu, taigi, tai ką jūs darote, jums svarbu.
tai neša naudą. Jeigu jūs kuriat produktus, teikiat paslaugas, tai kaip galima išeiti? Turi padėti. Nu, žiūrėkit. Ketvirtoje mano knygoje ir šitas aš duodu irgi taip pat savigus ABC. Yra trijų tipų žmonės. Trukdo, netrukdo ir padeda. Su netrukdo ir padeda, nu, aišku, bet jeigu trukdo, tai iškart pašalinti. Kai netrukdo, jo? O kada padeda? Tai aišku, svajonė turėti tie, kurie padeda. Įsivaizduokit, pas jūs komanda, kuri nori visi to pačio. To pačio. Ho, jau. Laura, varom, jėga. Jūs sakote, wow. O dabar niekas nenori to pačio. Nu, tai aišku, reikėjo sakyti viso gero. O jeigu kolektyve, darbe, pavyzdžiui, tai jūs negalite jų atleisti, reikia keisti darbo vietą. Darbo vietą, turbūt taip pasakyti. Prašau, Gidiu. Taip, Saulius, sunkus laikai gimdo stipri žmonės. Jo, super, gerai. Taip, taip, sutinku. Nu, tai aišku, žiūrėkit, nu, kaip gali patikrinti žmogų? Problemose. Kada laimė, gerai, vasara, šampanas, jūra, ką ten tikrinti? Visi geros nuotaikos. A kada problema, tu pamatai, kas niekšas, kas ne. Taip, okei. Okay. Taip, neringa rašo, labas savigdos mokymų pasirinkimas, puiki dovana sau. Taip, dovana sau arba artimam padovanokit 30 procentų, taigi žinot, kad nelabai darom tų nuolaidų. Taip. Taip, Domantas čia rašo vėl. Nu, žiūrėk, nesileiskit apsikalbinėti. Nu, Domantai, ar esi profesionalus, pavyzdžiui, kodėl aš nekalbu, ne, nekritikuoju. Aš nesu profesionalus psichologas, psichiatras, ne, ar ten dar kažkoks toks. Aš turiu nuomonę, tu turi nuomonę, kažkas kitas turi nuomonę. Ne, mes išsakom. Dabar, kaip nustatyti? Ne tai, kad nustatyti, o dabar visi gali klysti. Nu, tai psichologas ar psichiatras gali klysti. Negi jis galvoja, jie nežaloja žmonių. Jie žaloja žmonių, nes nu, žmogus gynė ne kažkoks idealus. Neaišku. Tiesiog vieni daugiau kompetencijos turi, kiti mažiau. Viskas. O dabar kaip sužinoti? Nu, tai bandyti. Nu, bandyti. Eiti pas vienus kitus, nu tai kaip sužinoti, kokia jums ten, antra pusė tinka, vyras ar moteris. Kaip sužinoti, nu kaip dabar pirmas sutikusi, klasė, solė, man solo, solo sėdžiu su mergaitė, jinai bus mano žmona. Nu ne, gal man nepatinka, ne, arba darbas, arba verslas, arba miestas, butas, mašina, automobilis, aš nežinau, aš noriu bandyti. Tas pats ir čia. Kurių žmonės prisiriša, va, atėjusiu pas kažką, tai man arba padės, arba aš ten, nežinau, padvėsiu. Nu čia absurdas. Gyvenimas jisai ilgas. Kiek pas jūs bus to, kas jūs, dėl ko jūs nusivilsit, dėl ko jūs apsidžiaugsit, bus kiek nusivilsit, paskui džiaugsitės, bus kad džiaugs, jūs džiugins, o po to nuvils. Pilna. Tai norėkit pradžio gyventi gyvenimą. Tai Vytautas, ar visiems yra priklausomybė ekosistemoje alijansė? Man, nu jo, man yra. Čia geras. Drąsutė, ačiū. Taip, nu, ekosistema. Jo, mes stengiamės sukurti, kad žmogui būtų gera, bet nemalonu, įdomu, bet prasminga ir sudėtinga, bet įmanoma. Ir čia labai sunku. Žinot, čia kaip geras treneris. Nu, tu vaiką paėmė ir tugi gali jį perspausti. Ir jisai užsiblokuos, sakys, tai ne man. Nu, treneris sporto. O gali lepinti ir sakė, ai, tinginiai, ir nieko iš jo neišaugs doro. Jis ten apsimes, skųsis, neteis, vėlos, ne. O gali tokį balansą motyvuoti, pabart, ne. Va, kaifas, va tikri mokytojai. Nu, man dar tikresni mokytojai, tai iš vis. Sako, kaip aš daryčiau, o aš, pavyzdžiui, mėgstu ne kaip daryti, o ką aš manau. Čia yra tikras, nes augat jūs individualiai. Nes netikėkit, kad jums kažkas duos ir bus. Individualiai. Ir net mano mokymai yra sukurti. Tai ne, aš nieko nesakau jums, ką daryti. Jūs gaunat metodikas, čia valyti, čia dirbti, čia taip. Jūs taikot, viskas. Kiek jūs taikot, ką jūs darot, bet jūsų rankos ir jėga atsiranda. Nes jūs nuo nieko nepriklausot. Aš labai nemėgstu nuo ko nors priklausyti. Nu kas mėgsta? Audrius uždavė klausimą, kodėl kai neprogresuoja, viskas pradeda griūti. Dėsniai tokie turbūt. Arba regresas, arba progresas. Nežinau. Tiesiog konstatuoju faktą. Neįsivaizduoju. Nežinau atsakymą. Kodėl? Žiūriu į gamtą. Medis auga. Jeigu jis neauga, jis arba sudžiūvęs, arba supuvęs. Viskas. Tai, nu, vat, gamta. Tu, vat. Todėl, reiškia, ir su žmogum tas pats atsitinka.
Ir aš atkreipiu tokį dėmesį net labai įdomu, kad jeigu žmogus nerealizuoja ir neneša naudą žmonijai, jis labai greit miršta. O tas, kuris neša naudą įvairią, gyvena 7, 8 metų, 90 ir toks intensyvus gyvenimas, kai kitam galbūt reikėtų 100 gyvenimo pragyventi. Nu, žiūrėkit, prezidentai, visokie, visokie žmonės. Wow! O, pažiūrėkit, tas Bidenas, Trumpas. 7, 8, kitam ten 7, 6. Nu, apie 80 metų. Draugai, 8 metų. 80 metų. Tiek energijos, proto, kai kitas ten 35 metų nieko nežino, nieko nesupranta. 8 metų. Sakyti, tai neša naudą. Patinka jums, nepatinka, čia nuomonės. Jie reikalingi Dievui, nežinau, kam tik norit. O pažiūrėkit, tas, kurie neneša, galvoja tik apie save, kaip jie baigė dienas, kas jūs žino. Va toks atsakymas. Vilti rašo gerai. Klientas ne visada teisus, klientas jo visada svarbus. Nu, okay, jo. Nes iš tikrųjų, žiūrėkit, paaiškinsiu. Ateina klientas per chirurgą. Ir sako, daktarėlė, man ten skauda, labai paeiti negaliu. Sako, gulkit operuosim, pjausim. Ne! Tai jeigu tu nori būti geras klientų, tu jo nepjausi. Nu. Tu turi būti, supras, kad jis svarbus ir daryti, ką jis. Todėl klientas nežino, ko jis nori. Ir klientas nėra visada teisus. Nu, čia gilė, čia apie verslą, čia. Čia mąstymas. Neturi to mąstymo, nu, kaip kažką pasieks. Labai sudėtinga. Taip, okei. Okay. Taip, okei. Okay. Taip, ir aš dar turiu, žiūrėkit, klausimų porą čia atsiuntė paštu. Taip, šitą aš atsakiau. Gerai, klausimas. Ką manote apie naujai išrinktą Amerikos prezidentą? Ar rinkimai nebuvo suklastoti? Galvoju, kaip atsakyti. Aišku, būtų, nu, atsakyti teisingai būtų, bet taip labai paprasta, kad aš gi ne kontrolierius rinkimų biuletenių ir aš negaliu žinoti. Bet matot, čia reikėtų kažkokia ezoterinė tokia, ne ezoterinė tokia, nu, nuo Romėnų klubų pradėti, nuo Davoso forumo, nuo viso, kas viskas vyksta, kas yra demokratai, respublikonai, kaip tos visos, nu, čia reikėtų tokio, nes, nu, kitaip nesuprasit, žinot, pasakyti dabar ten suklastoti ir, o, tai, ką tai reiškia, ką tai duos iš viso. Arba nesuklastoti, o ačiū Dievui, ne? Dažniausiai aš senai jau atsisakiau trumpų atsakymų. Kodėl? Nes tas, kas nenorės tikėtis, nepatikės. O kas norės tikėti, jam iš vis nesvarbu, kas jam atsakysiu. Todėl aš pasirinkau pats mąstyti. Ir bandyti, kas nori, padėti, nu, jo, mąstymą lavinti, padėti, mąstyti, jo. Ir todėl aš taip atsakinėjau labai plačiai, kad nuo ko, per kur, kodėl. Jo, paklausė mane, pavyzdžiui, ne? Kokie marketinginiai triukai dabar va, trendas, ne, na, populiarus. Nu ir aš tau sakiau ir viskas. Bet kas iš to? Po mėnesio pasikeis ir žmogus nežino. Man daug įdomiau mąstymo keisti žmonių. Jo, skatin mąstyti. O aišku, manau, kad supyksta daug kas, tai ašgi mąstau. Nu, taip, bet jeigu neturi to gyvenimo, apie kurį svajoja, tai reiškia, mąstymą galima pagerinti, kokybiškesnį turėti. Tai jo, man tai patinka, aš pats toks. Taigi todėl aš giduodu tai, ką viduje turiu. Negaliu giduot, ko neturiu. Taip. Jo, mylimiausia tėvo politika man, jo, taip. Čia kažkas mane žino, gydys, taip. Taip, okei. Okay. Gerai, tuo dar kitas klausimas. Čia dar du yra, jeigu jūs tik užduosite. Baikite apkalbinę domą, tai užtenka pas mane Facebook'e, aš nekalbu apie kitus žmonės. Nenorėk, kad aš ištrinčiu. Nes, nu, čia susirinks gvardija, pusė ten, pusė ten. Nereikia. Taip. Ar žmogų intuicija jam duoda geriausią atsakymą, sprendimo būdus? Aš nepasakysiu, kad man tas sudėtingas klausimas. Bet man sudėtinga atsakyti taip, kad, sakykime, visiems tiktų atsakymas, tiktų tame kontekste, kad suprastume teisingai. Nes problema ta, kad jeigu, nu žiūrėkite, reikia klausyti savęs, savo vidaus ir daryti, ką nori vidus. Įsivaizduokite, kas gali atsitikti su alkoholiku, narkomanu, su žudyku, aferistu, jo ką. Jis sakys, ha, mane veža apgauti ką nors, ne, arba ten
dozę gauti naują. Tai reiškia, aš turiu daryti, va, Evgenijus sakė. O jūs, va, guru. Suprantat, kaip, va, sudėtinga. Bet aš suprantu tą riziką. Kažkas gali suprasti, kažkas ne. Tai mano atsakymas toks. 100% reikia klausyti savęs, savo sielos. Kaip ją reikia mokintis klausyti ir išgirsti, dauguma žmonių negirdi. O negirdi kodėl? Todėl, kad jie išgirs, reikia nustoti daryti tai, ką tu nenori. Čia tokia metodologija. Aš naudoju, mano mokytojas, aišku, naudoja, daug kas naudoja. Nustoti daryti tai, ką tu nenori. O tam reikia labai labai didelės drąsos. Nebendrausiu, ko nenori. Nedirbti, ką nenori, taip toliau. Bet čia irgi sako pavojinga, nes gali pavirsti tokį tinginį, kuris gyvena pas mamą iki 40 metų ir sako, aš dar savęs neradau. Dar savęs neradau. Todėl, o gal aš jums sudėsiu, nežinau, žinau, kad nepatikrinsiu, bet dar atėsiu jo savybės ABC. Sako, galiu vienus mokymus parduosiu 30% nuolaidą. Čiupkit ant kalėdų savo, pasidovanosit kitiem metam. 3 mėnesiai mokymų. Tai todėl aš manau taip reikia daryti. Klausyti savęs visada ir tik po to klausyti proto. Mes darom klaidą tokią, kad mes klausom proto, o po to leidžiamės į sielą. Ar aš tu noriu, nenoriu. Bet protas labai manipuliuoja. Todėl reikia žiūrėti, ko aš noriu, o po to protauti, sakykime. Po to. Nes čia viduje energija. Čia nėra energijos. Čia yra sprendimai, nu kaip kompas. Kompo reikia energijos duoti, elektros. Mums va čia yra elektra. Tu duodi, tada jis masto ir nu, duoda sprendimus. Todėl, nu, nežinau, toks atsakymas, bet sako, sudėtingas, nes mes visi labai skirtingo asmenybės masto ir labai galima neteisingai suprasti. Nu, vaikų kokiam tai pasakyk, daryk, ką nori, tai čia namus sugriaus. Kaip gyvensim 2021 metais, ar sunkiau negu dabar, negu šiais? Taip, aš manau, kad taip. Nu, žiūrėkite. Bus taip, kaip ir nieko nepasikeitė, aišku, aš kažkada prognozavau, prognozė toks labai kvailas dalykas. Iš tikrųjų, aš daugiau prognozuoju galbūt galimybę, vieną iš galimybių, ne, kuri, nu, žinot, didelė tikimybė, kad gruodį pasnigs. Nu, vat aš taip prognozuoju. Nu, vat gruodį pasnigs, galiu suklysti, bet, nu, didelė tikimybė. Tai sakyčiau taip, nu, žmonėm paprastiem, kurie nemasto, ir kurie nu, gauna tą minimalų bazinį gausgi atlyginimą, prisimint, nu, prieš 3 metus sakiau, kad žmonės mokės pinigus už tai, kad jie sėdė namie. Gali atrasti YouTube. Aš aišku, jį nesugalvoju, čia mane galima trolinti, bet aš gaimu informaciją, tai kaip, aš nepaimu prie fantazavau, aš analizuoju pasaulį, kas vyksta, forumai, sutikimai, lyderių, deklaracijos, ten nu, daugybė yra informacijos, kurie pasidomi, jo, ir padarai išvadas, prie ko eina pasaulis, ko jis siekia, kas vyksta su žmonija. Tai dabar ką? Nu, aišku, kad bus mokės pinigus, nes revoliucijų nereikia, nes kai žmogus alkanas, jis gali sukelti revoliuciją, o tai nenaudinga. Iškas jie bandys tikrinti, o kadangi pinigų tiek negali prispausinti, kad kiekvienam iš mūsų mokėti už tai, kad mes įdėm namė 3000. Reiškia, jie apribos įvairiai, gazdins, apribos, uždarys namė ir taip toliau. Ir todėl, nu, tai taip vyksta, nieko aš čia nepasakysiu. Taigi, kas nesupranta, metai bus panašus kaip šie. Kas supranta, supranta, kad keičiasi pasaulis ir aišku, jie bus sunkesni. Be abejo, bus sunkesni, mano 2-3 dar bus sudėtingesni ir nežinau, kas bus. Nenoriu labai plėsti šią temą, nes man YouTube'e užtrynė video, YouTube'as be jokios galimybės nieko. Negalima buvo užpildyti tokios formos, sakyti, kad aš tai nieko blogo nesakiau. Iš tikrųjų nesakiau, bet užtrynė be galimybės net apeliuoti tą sprendimą. Nors viskas buvo, paspauskit, užpildykit formą, nieko neveikia, negali nieko padaryti. Tai va, tai man gaila paskui tos kitos informacijos, kuri naudinga dėl va tokių tiemų. Taigi, okei. Okay. Kaip pažiūriu dar visų klausimus. Nu, mes gerai, 40 minučių, manau, aktyviai. Taip, jo. Gerai, Audriu, ačiū, už ačiū. Richardas, a. Jo, gerai, ačiū, už ačiū. Jūratė, nu, ar Lietuvoje gyvenimas po 30 baigėsi? Nu, taip, dėja, nu, mes pažiūrime, pavyzdžiui, tą patys pietus arba tą pačią Europą, senutę, kai mes vadinam, tikrų 80 mečiai tūsina, džiaugiasi, bendrauja, keliauja. Nu, jo, man, aišku, liūdna žiūrėti, kai grįžti, tu supranti, kad tu
Mieste nematai vyresnio amžiaus žmonių, nes jie nepajėgus visą gyvenimą atidirbę, išauginę vaikus, kūrė tą šalį. Ir jie net nepajėgus ateiti į restoranus, valgyti, vaikščioti, tiesiog nepajėgus. Aišku, mane tai visada liūdino, bet šioje santvarkoje neįmanoma nieko pakeisti, nieko nepasikeisti, net neturėkit. Ir kuo toliau, tuo blogiau, o aš jau tikrai nesu negatyvistas. Domantai, šiandien ne, nes aš dar kokias 5 minutės, 8 ir baigsiu. Domantai, tu praėjęs mano savigdos ABC, nes tau manau, kad kažkaip man, nežinau, reikėtų sustabilizuotis. Ten labai daug ezoterikos, tarp kitko. Stepas klausia, kadangi prakalba apie gyvenimą pas tėvus, tai papasakok savo nuomonę, kiek ilgai galima ten gyventi, kodėl reikia kuo greičiau išeiti gyventi ant savęs. Nu, tas kuo greičiau toks sąlyginis. Yra įvairių žmonių. Kažkas, at, pavyzdžiui, aš ten 16 metų jau ten nusipirkau, 17 metų nusipirkau pirmą automobilį. Nu, teisių dar neturėjau. Nes labai norėjau, nes Kaune, nes prieš merginas, taip toliau. Nu, va, aš toks. O mano brolis iki 30 neturės automobilio. Aš kaip, nu, kaip pavyzdį, kuris man atėjo į galvą. Tai svarbu, žmonės skirtingi. Bet aišku, brolis irgi negyveno pas tėvus, jo tai ne priežastis nenupirkti automobilio. Aš, tarp kitko, su tėvais gyvenau, kai nupirkau, nu be abejo. Reikia žiūrėti į asmenybę. Bet yra tokie kertiniai atvejai. 21, 22, viskas. Bet būna taip, kad, pavyzdžiui, ten mokinasi kažkur tai Didžiojo Britanijoje, universitete. Ne, nu, tai aišku, kad dabar kur išeiti, ką nuomotis būtą palikti, nu tai pas tėvus. Arba ten gal baiginėjai universitetą, 23 magistratūrą. Nu, kaip pavyzdys, jeigu su mokslas, nu tai tu dar gyveni su tėvais, bet po to surasi darbą. Na, bet iš esmės, manau, kad 2, 3 metai viskas. Viskas. Čia jau turi bėgti ir tėvai turi išspirti iš namų, nes baisu paskui. Kuo toliau, tuo sunkiau traumuoja žmogų. Taip. Egidijus, tai pabaigai, kada galėsim jūsų naują knygą PDF formatu įsigyti? Tai nežinau, o dabar va, man spaustuvė atsakys. Jeigu manau, kad sausį, tai tikrai. Sausį tikrai, ketvirtą knygą, ne, turbūt šnekat apie ketvirtą. Taip, tai manau, nes jau viskas parašyta, išsiųsta, tai va žiūrėsim, kas spaustuvė pasakys. Tai PDF, aišku, galima nu, greičiau padaryti. Tai manau, kad sausį tikrai. Tai kad bus įdomu man irgi. Kaip jinai atrodys, toks vis tiek iššūkis. Žinot, ašgi ne profesionalus rašytojas, ašgi. Jeigu aš, įsivaizduokit, jeigu aš bijočiau, ką pagalvos, ką aš ten parašiau, tai ašgi niekur iš namų nebūčiau išėjęs. Draugai, jeigu jūs tikite tom, ką darote, darykite. Ir visada būsit laimėtojai. Visada. Nes gyvenimas, jisai kitoks, ilgas. Ten visko gali atsitikti nuostabaus. Nežiūrėkit šią dieną. Negyvenkit šią dieną, kaip čia ne visi nesakytų ten. Strateguokit, planuokit, svajokit, nepasiduokit. Ieškokit tokių pačių žmonių kaip jūs. Ieškokit tinkamų žinių, tinkamų bendruomenių, jo aplinkos ir tik pirmyn, tik pirmyn. Taigi, viskas. Ačiū už aktyvumą, ačiū už klausimus. Jeigu patiko, pasidalinkit, paspauskit like, nežinau, uždėkit liuksą. Taip, nežinau, patikrinsiu tik rytoj, ar kažkas įsigijo Savigdos ABC, labai rekomenduoju, nes rytoj jisai viskas, tos akcijos nebus. Bus geras startas į 21 metus. Taigi, ačiū ir viso. Gero vakaro.